Vienas žymiausių šiuolaikinio meno kuratorių Danielius Marzona jo dėmesio siekė ir nusipelnė, šių dienų menininkai kasdienybei suteikia daugiabriaunes prasmes. Apie šeimą, kurioje lyg veidrodėje atsispindi Europa, tėvo indėlių propaguojant ankstyvąją avangardą ir knygas, jų populiarumas tapo įvadu į šiuolaikinį meną daugeliu žmonių. Laidoje Skambantis pasauliai su Nomeda Kazlau sausio 19 dieną 21 val. Per LRT+.